Gavėnios kelionė. Sustiprinkite savo širdis. Mintimis dalinasi jo ekscelencija Telšių vyskupas Algirdas Jurevičius. Balandžio 8 diena, penktadienis. Versle sakoma, kad negalima sustoti. Kas sustos, neieškos galimybių padidinti apyvartos, tas bus pralenktas konkurentų ir sužlugdytas. Taip yra versle. O dvasiniame gyvenime galioja ir atvirkštinis dėsnis. Jei visą laiką tik bėgsi, skubėsi ir neturėsi akimirkos sustoti ir pamastyti, greitai išsikvėpsi. Kartą vienuolis konferencijos metu uždavė klausimą: kuo labiau rūpinuosi, savo automobiliu ar savo siela? Nujaučiame, kas atsitiks automobiliui, jei laiku nepakeisime tepalų, neatliksime reikalingo techninio aptarnavimo. Mūsų dvasinis gyvenimas taip pat reikalauja tam tikro aptarnavimo ir priežiūros. Mūsų širdyse šventosios dvasios išlieta Dievo meilė kviečia į nuolatinį bendravimą. Nepuoselėjama meilė greitai gesta. Juk ir mylintiems vienas kito sutuoktiniams neužtenka santokos pradžioje pripažinti meilę, bet kiekvieną dieną tas meilės ryšys iš naujo kuriamas ir išreiškiamas. Taip yra ir santykiuose su viešpačiu. Čia meilė niekada nesibaigia. Gavėnios kalendorius.